Visų pirma, norėčiau padėkoti šiandienos mūsų rėmėjai Car Vertical. Septintas bemukas, viskas labai fainai. Na, žiūrim šitą modeliuką. Čia rodo, kad kažkas surida ne to. Ir avarija kažkokia tai buvus. Na ir va, turim čia ridos, dėl ko čia mum metė, kad kažkas negerai. Tai čia iš esmės viskas surida gerai, niekas čia neatsukta. Bet tik tai, kad buvo kažkas sugrybavę, suvedant ridą tos mašinos. Ir, žodžiu, štai čia, tipo, nukrito, bet va, esmė, kad buvo vėliau ištaisyta viskas ir viskas tvarko. Tai galima apie tą ridą kaip ir nesuk galvos, viskas čia gerai, tik tai kažkas užgrybavę buvo suvedant. Na ir turim žalas, turim Amerikoje žalą, neaišku kur žalą, Lietuvoje žalą, Lietuvoje žalą, reiškia kelis daužimus, čia tie stiprumai. Galim tai nustatyti kažką tai galbūt iš nuotraukų 18.8. Ai, ne, čia buvo dar apie sveikatą gal pardavinėjama. Čia paskui daužimas, turbūt Amerikoje, tada čia vėl sutvarkyta. Na ir va tokia istorija. Aišku, va čia tokie daužimai, pavyzdžiui, tai yra pasaka, nes, nu, ta prasme, tu už tai ir moki už mašiną mažiau, už tai, kad jai kažkas buvo ir ją kažkas pardavė pigiau, o čia tokį dalyką, tokį daužimą, tokį, sakykim, stiprumą, tai užsimerkęs gali žmogus pirkti, tai aišku, reikia būtinai apsižiūrėti jau tokias vietas, tada arba buferis gražiai sutvarkytas, ar gražiai išpumputės sudėtos, ar tarpai sueina. Tai, žodžiu, svarbiausia, kaip yra atliktas tas darbas. O kad jisai yra atliktas, tai čia nematau tame realiai problemos. Galiu tikrai parekomenduoti, prieš perkant tikrai bet kokią mašiną pasitikrinti. Sužinai tokių dalykų, kur, nu, kitą kartą, pavyzdžiui, jeigu paskambinsi, sakysi, ar buvo daužta mašina, sakysi, ne, nebuvo, viskas čia ledas, tada sakysi, tu man nemeluok ir vien jau už šito melo, kad ir kokia ta mašina atrodytų tvarkingai, jau tu jos nenori pirkti, nes žmogus nesako tiesos. Susiruošėm važiuoti dabar į tą drifting pats, ten kur, nu žodžiu, gavau dovanėlę, kad pradrifting galima. Biškį ten kažką lengvai reikia išnaudoti ir žiūrim, kad 30 užsidegė lempučių, kažkaip tai blankiai dega tos visos trys lemputės. Vakar važiavau, dar viskas buvo gerai, nusiploviau viską, o dabar kažkokia pieva. Ai, krovimo nėra, kaip matau. Nekrauna akumų. Kodėl? Kas čia per bairiai? Lemba, man reikia važiuoti jau. Dirželis vietoj. Na, šiaip nebūtų dirželio, tai visai nekrautų. O dabar, o. Dabar krauna jau. Kas čia jam nekontakčina? Aš supratau bairį. Pirmą kartą čia, aišku, toks dalykas. Bet jeigu buvo pirmą kartą, tai reiškia bus ir antrą, tik laiko klausimas. Tai dabar net nežinau, ką čia galima su juo daryti. Ar važiuoti rizikuoti, ar nerizikuoti. Jeigu dings krovimas, tai daug nenuvažiuosiu aš su juo. Tikėkimės, kad generatorius užgrybavo kažką tai ir dabar jau viskas bus ok. Nu, rizikuojam. Na ir štai atvykome į drifting pats renginį. Tikėjausi, kad čia toks kaip renginys kažkoks vyks daugiau nei kas, bet čia, kaip matau, tokia praktikėlė. Matau, ne aš vienas su kuponu, tai... Mokinukai. Aš turbūt dar prasčiau važiuosiu.
Na va, tai pralikim. Tiesą sakant, tikėjausi, kad geriau gausis. Bet pasirodo sudėtingiau, negu aš prisimenu biškį. Šiaip, gal ne tiek sudėtingiau, kiek kad aš visiškai pamiršęs, kaip jinai ant asfalto reaguoja tą mašiną. Ir nors realiai aš šiaip niekad nevažiavęs ant asfalto. Ta prasme, aš tenikės nieko nedaręs, tai tas sukibimas visas reikalas. Man yra visiškai naujas, galima sakyti. Kažkada senai žiemą aštuoniukę darės ir ten rato viskas, ten suprant, nu, žiemą, kai slidu. Ant asfalto principas tas pats, bet, žodžiu, tai kaip sakiau, grybukas. Bet, žodžiu, nu, esmė, kad mes vis tiek, aš vis tiek nekoks drifteris, tai kaip ir labai didelės gėdos gal nėra. Tuo labiau, kad reikia važiuot, kad išmoktų, aš nelabai turiu su ko važiuot. 40 biškį gaila. Na, o dabar važiuojam į Kuršėnų autodromą. Ten, kaip sako žmonės, šeria Build Me Up su savo Miata turbininė. Tai aplankysim, pasisveikinsim ir gal netgi mus praveš. Tik nežinau, ar galima bus filmuoti. O dabar išvažinėjom čia iš to aerodromo buvusio kažkokio čia, kur tas buvo drifting pats eventas. Taigi laukia mūsų keli šimtai kilometrų. O tada, nes ten kažkas tai raliuoja biškį. Galėtų neraliuot, kai aš važiuosiu bent jau. Ai, čia irgi driftina biškelį. O, kaisk tą padangą, kaisk. Dūmink, dūmink. Varyk. Ei. Čia irgi taip sakau. Štaip gal nedarysiu, nes čia biškį tas asfaltas toks. Daugiau dulkių negu asfalto, bet jo. Beje, kalbant apie mane ir driftą, tai aš kažkada tais, nu, mokyklos laikais dar, kaip sakykim, prieš išsilaikant teisės ir, nu, išsilaikus kurį laiką, tai svajojau ir galvojau, kad galbūt reiks varyti čia į driftą, žodžiu, driftint ir būt drifteriu, bet toksai, nu, galima sakyti, gavau tokį minusinį palaikymą iš tėties ten ir taip, nu, taip sakant, ne tai, kad padėtų, palaikytų, paremtų kažką, tai kad varyk, davai, bet kaip tik atvirkščiai, kad ten, žodžiu, stabdė tą idėją, nes, nu, iš esmės tai suprantu tą dalyką, nes yra pinigų švaistimas, čia toks kaip laikų praleidimas, kuris yra neišpigiausių tikrai, tai galima suprast, bet tiesiog, va, dėl to aš priežasties, tai nieko man taip ir neišėjo. Nežinau, kas čia iš manęs būtų gavęs ar nebūtų gavęs, jeigu priešingai būtų buvę kažkaip tai ten kitaip, bet ko skirtumės, aš visiškai nesigailiu, kaip čia kas gavosi, tiesiog. Tiesiog va toks dalykas, toks įdomus toks faktas, kad kažkada tai svajojau būti drifteris. O dabar, nu tai, galėčiau pasimt kokį gaidį, tada mokintis su to gaidžiu driftint, tada jį ten pasidaryti iš to gaidžio, kad biškį būtų kilovačių ir varyti ten. Irgi su visais, nu šiaip dabar populiaru taip žiūriu, driftint. Dėmesio susilaukia, aišku, daug ten visokių ir video, ir tie žmonės, ir nes, nu, toksai, biškį, labiau veiksmingesnis sportas, nu, sportas, aišku. Ir, jo, įdomu žiūrėti visokių netikėtumų būna ir panašiai. Nu, bet čia, žodžiu, iš tikrųjų visiškai kitas turinys. Jo, visai būtų smagu padriftint, bet, nu, tiesiog, ta prasme, aš turiu vis tiek bet kokią atveju pasirinkti, nes, nu, aš negaliu visko daryti vienu metu. Dėl pagrindinė viena priežasis, tai yra, kad paroje yra 24 valandos ir niekaip tu jų neištemsi ir nepadarysi ir kažkokio projektų ten ir kartu ir drifti. Nu, gali ten ir tą daryti, biškį to, bet kokiu atveju man ir vieno daryti kažko, tai tiesiog, vat, kad ir to mano projektų visų, tas pats 30-os gali kiek laiko truko, nors aš grinai ties juo atelkiausi, nu, aišku, buvo ten nukrypimų, bet esmė, kad jo, tiesiog, nu, žmogus negali savo leisti, bet kokiu atveju visko daryti, ką tu nori, tai tiesiog pasirengi, kas tau labiausiai patinka.
nu, prioritetai tiesiog. Ko labiausiai norisi kažkaip, ar kas labiausiai išeina, kas iš vis išeina, žodžiu. Taip kad greičiausiai nešoksiu šitą drifto reikalą visą, nes tai reikalauja visko daug ir laiko ir finansų tokie pagrindiniai dalykai, kurių aš, ta prasme, nu, neturiu atliekamų nei laiko, nei finansų. Galiu kažką išmest, tarkim, nedaryt kažko, tai tarkim, E28 nedaryt, bet pirkt gaidį kokį ir jį driftinti ten. Čia nėra, kad čia būtų, sakyčiau, blogas sprendimas, tiesiog vienam vienas kitam kitas prioritetas yra. Man prioritetas, pavyzdžiui, E28 yra padaryti, tai už tai dabar jis yra sekantis sąraše pas mane. Ten beje, prieš išvažiuojant dar iš to drifting pats, ten tai tokia aerodromas apleistas aikštelį, tai didelį ten, žodžiu, kaip matyt. Tai dar pasibandžiau savo įgūdžius, kuriuos įgavau per šitą pamokėlę. Tai jo, iš tikrųjų labai panašiai viskas kaip ir su ta mašina buvo, kur nu, mokino mane 20 minučių. Aišku, ten beje per tas 20 minučių, tai tik tai pradedi kažką tai suprast šiek tiek. Bet ta prasme net negali sakyti, kad supratai kažką tai. Nu, ta prasme, ten maži gabaliukai, bet kad sudaryt normaliai aštuoniukę, tarkim, kad va, aš žinau, kad aš dabar važiuosiu ir apvažiuosiu aštuoniukę, tai per tą 20 minučių nuo nulio, nu, va, tai būtent kaip aš, praktiškai tai neįmanoma. To labiau dar, jeigu kas iš visų galų nelabai važiavęs, ar ten skersas neišėjęs jokio posūkio, tai iš viso ten susigaudyt sudėtinga. Tai va, tai ten prieš išvažiuojant dar su 30 išėjai, mes tą pačią saulutę tokią. Aštuoniukiais nebandžiau, aš ten aplamai nieko nebandžiau ten įrodyt, parodyt, bet tiesiog pažiūrėt, kaip man gautųsi su E30, nes realiai, tai aš su E30 pirmą kartą ir išsukau saulutę. Nu, ta prasme, ne tai, kad apsisuki ten už kiratus ten, už burnautinį ir čia tipo wow, bet nu, tipo skersas, apsukau ratą, nu, žodžiu, drift. Tai jo, pirmą kartą ten tas asfaltas nestebuklingas, bet taip išsirinkau spotuką, kur nėra labai ten revų tokių, kad paliktų pratą. Ir jo, prasuku. Rimtai žvirgelis. Kodėl? Kad jūs žinotumėt, kaip aš prakeikiau dabar Google Maps'us, jau tokia šūdo krūva blenda. Ta prasme, jie man rodo žvirgelių važiuot, beliekie kilometrų, aš jau pusę kelių nuvažiavau irgi kaip asilas. Ir paskui, kažkur tai už dar 2 kilometrų iki to aerodromų palikt ant kelių mašiną ir eit per laukus į tą, žodžiu, autodromą. Vietoj to, kad nuo autostrados tiesiai atvažiuočiau ten per kitą kelią, kuris dar turbūt ir bus asfaltuotas. Ir pagaliau suradom tą vietą, tai čia, žodžiu, kažkur reiks bandyti nusukti, turėtų būti nusukimas turbūt, o nesuknisti žvyrkeliai 5 kilometrai. Tai mes ir vietoje. Ten spėjau, toliau nėra prasmės važiuoti, nu, bet vis tiek pavažiuosim, jau čia reiks vis tiek pagrįžti. Ir nebus ten vietų, bus matyt, ką papasakos. Seimėm bilietuką, nu ir ką tie veiksmas vyksta? Thank you.
pamačiau nedorą dalyką kažkokį. Tai kaip tik ant šito važiavimo sulaužė dėžę. Negražus garsai, žodžiu. Kadangi man atvydo Miatos dėžė pagedo, tai nelabai ką baisiai čia ir ten buvo ką veikti, žodžiu, tiesiog visi kartu dabar ir varomės link Kauno, užsuksim dar biškį pavalgyti kažkur turbūt ir siok. Bet kokiu atveju smagiai praleista diena, turbūt jam dar smagiau, nes ten, sakė, visą dieną atvažinėjo smagiai, tai jo. Trasa labai faina, galiu pasakyti. Pravežė dar mus vienas sumijatas žmogelis. Ir aš turiu tokį pasiūlymą irgi imt mijatą. Tiksliau sakant, gaučiau nemokamai mijatą, dovanų. Ir tada daryti irgi kažkokį projektėlį. Nu, kodėlgi ne drifto, pavyzdžiui, turiu aš tą variklį V8. Ten gal pusę reiktų tos mijatos perpjaut, kad jisai tilptų, bet nežinau, nebūtinai. Nežinau, bet tik tai vienintelis realiai dalykas, kuris stabdo mane, tai kad aš tų projektų ir taip turiu nemažai. Bet tikrai sugalvočiau, ką su juo daryti, tai žodžiu, nežinau. Galbūt taip ir įvyks, kad kažką mes darysim. Bet kokiu atveju kažką reiks daryti, kad nes kitaip liūdna gyventi. Kažkas, žiūriu, pradėjau mirksėti lempos. Atrodo, kad krovimas šiek nesasi kažkas tais. Svarbu, kad dabar datrauktumėjim save eigą iki namų. Ir tada bus viskas ok. Kol kas susistabilizavo. Nu, vat ir grįžom šiaip ne taip. Nu, jokių čia daugiau simptomų nebuvo ir netgi ta rodiklėlė atrodo jau nebešokinėjo. Nei karto ten nieks nemirkčiojo, tai žodžiu, nežinau, ką čia su to generatorium daryti, nes tokiu atveju va, dabar va, viskas gerai, nu tai tu ten jį tikrink, netinkri, nes viskas ten gerai. Pažiūrėsiu, gal rasiu aš tą šokoladą, nusipirk, tiesiog pakeisiu lempiškai. Toliau, aišku, pažiūrėsim laidukus, ar viskas ten normaliai prisukta, bet jei nebūtų prisukta, tai turėtų krist kaip tik. O čia taip virš 14 jis norėjo kilti. Žodžiu jo, grįžom, viskas tvarkingai, smagiai praleidom laiką, dieną ir galim, žodžiu, varyti toliau. Sustalėtų, aišku, važiuosim vėl. 30 nėra kur palikti normaliai ir be to nenoriu važinėti, taip kai su to krovimu tokie variantai būna. Ir šiaip dar dėl ko nenoriu važinėti, dėl tos vibracijos, nes
tik tai viršijus 100 km per valandą, iš karto ta vibracija išlenda, jau taip normaliai baladuoja. Ir nu, nemaloniai, ir ta vibracija bet kokiu atveju beldžia visą važiuoklės komponentus, visokas ten kardanai, sarambokai, šarnyrai, nu aišku, ten žodžiu, vieniem daugiau, kitiem mažiau įtakoja, esmė, kad ten visokos vairo kryžmės ir taip toliau. Kai vienas žiūrovas dar sakė, kad temperatūros rodikliai nepakyla iki vidurio, nu, iš esmės jo, šiek tiek erzina irgi, bet va tokios, ypač ta vibracija, tai čia yra labiausiai erzinantis dalykas. Nu, kaip aš ją bandysiu spręsti, tai nežinau, ar sakiau, ar ne, esmė, kad reikia dėžę vis tiek keist. Tiksliau, nu, aš planuoju tą 6 bėgių dėt, tai įdėsim viską, tada ta automatiškai kardanas pasikeis, tas, susidės, ir tada žiūrėsim, ar jinai likus, ar ne. Ir tas pats, ir tas garsas, tung, kur yra. Tai su visu šitu reikalu pakeitus jau mes tiesiog atmesim tuos visus dalykus. Nes dabar realiai mano visos mintys eina į kardaną, o dėl dunksėjimo į greičių dėžę ir į sanką bus diskelį. Nu, bet ne, diskelis tik taip pasivelnė buvo. Na jo, tai va, tokie reikaliukai. O šiaip tai viskas ok. Pažiūrim, kaip čia ta padangėlė laikosi. Aišku, aš ten... Nu jo, ten asfaltas tikrai nefainas, tai padangėlį iš karto irgi pajautė, kad jisai nefainas. Pasikandžiuoju. Bet nieko, vis tiek tos padangos seno rūriko laikų, tai reiks vis tiek jas pakeisti. Kol dar nesudurkinėja, tai gerai, reiks sudrožti.